Pamokos tema – funkcijų f nuo x lygu kx, f nuo x lygu kx plus b grafikai. Šiandien nagrinėsime funkcijų, kurių pavidalas yra k kart x ir k kart x plus b grafikus. Pradžiai panagrinėkime funkciją f nuo x lygu 2x. Susirašykime kai kurias argumentų ir funkcijos reikšmes į lentelę. Parenkame keletą